Įspūdingas mačas tarp Kauno Žalgirio ir Vilniaus Lietuvos ryto. Do you know where your heart is? Do you think you can find it? Or did you trade it for something somewhere? Better just to have it. Do you know where your love is? Do you think that you lost it? Pasakysiu, kad buvo tikrai labai svarbios rungtynės, nes vis tik dar skaičiuojasi, kad po dviejų ratų taurės rungtynė finaliniame etape reikia žinti kuo aukštesnę vietą. Tai šios dienos pergalė mums užtikrino po dviejų ratų jau nepajudinamą pirmą vietą, su kuo tikrai noriu pasveikinti savo vyrus, kurie skaitau sužaidė geras rungtynės ir labai geroje atmosferoje. Smagu, kad susirinko tiek sirgalių, aistringai mus palaikė, tai buvo tikrai didžiulė pagalba ir labai svarbu, kad mūsų tie tokie, sakykime, X-faktoriai, tiek Ulanovas, Vėnė, kurie įėjo tikrai atnešė mums labai daug naudos ir stipriai prisidėjo prie pergalės. Pirmus du kėlinius žaidėm apylygiai. Gal kai kas nesigavo, ką planavom, o antroje pusėje viskas gavosi, sustatėm gynybą, pradėjom žaisti agresyviai, sukrito metimai, kuriuos metėm ir to pasiekoje šventėm pergalę. To start off with, was really still trying to figure out how to beat the zone, and like I said, once we figured it out, we started getting easier buckets, and we had a couple mistakes on defense where they punished us, and that's, I think, how the game was so close, and like once we picked up the energy and picked up the pace, we really took off with our defense, and the game changed. I mean, they made it a game the whole time. Like I said, it was more us with our defense that really kind of took them out of the game, and we really got the crowd into it, and that played a big part. Sometimes I just like to take off. I seen a open, and I just went up and tried to get to the rim. Rungtynės pradėjom gerai, buvom gerai nusiteikęs ir buvom tikrai pasiruošęs varžyboms. Vieną momentą ir jai pajauti krajo. Nu taip, kontroliavom visus varžybos ir antroji pusioj nubėgom ir laimėjom. Nu ką, visada dirbu, visada laukiu savo šansą. Buvo ir tokių varžybų, kur neišnaudojo savo šansą, aš jiems išnaudojau ir nieko jau žiauri stebuklingo nebuvo. Tiesiog porą epizodų gerai ėjos ir tiek. Ką galiu pasakyti apie rungtynes? Manau, kad kontroliavom jas, visas rungtynes daugmaž laiminėjom, buvo daug tokių dobelių, tai 10 taškų laimim, tai vėl prie 4 grįžtam, bet gale mes buvom stipresni šiandien ir laimėjom rungtynes, tuo džiaugiamės ir rytoj turim laisvą dieną. Ką žinau, man taip galnas kartais nemetu, dabar mečiau, pataikiau kelis metimus, pasijaučiau ir džiaugiausi, kad viskas pasisekė komandai ir man.